Valstybinė įmonė Regitra primena vairuotojams, kurie vis dar naudoja senuosius laminuotus vairuotojo pažymėjimus, kad šie nustos galioti jau kitų metų vasario mėnesį. Tačiau norintys išvengti didelių eilių, raginami jau dabar planuoti laiką ir pasikeisti pažymėjimą per šiuos metus. Regitra kviečia gyventojus nelaukti to termino ir pasikeisti senus vairuotojo pažymėjimus į naujus metų bėgyje. Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimu štai tokie vairuotojo pažymėjimai baigs galioti 2017 metų vasario 3 dieną. Ir lietuvio būdą mes žinodami tikimės, kad apie gruodžio sausio mėnesį bus didžiulis antplūdis gyventojų norinčių pasikeisti tuos pažymėjimus. Todėl kviečiame pasikeisti nedelsiant, nelaukiant to termino pabaigos. Metų bėgyje. Panevėžio Regitros filialo viršininkas primena, kad norint pasikeisti senąjį vairuotojo pažymėjimą, vairuotojai su savimi privalo turėti senąjį vairuotojo pažymėjimą, galiojančią sveikatos patikrinimo pažymą, galiojantį asmens tapatybės dokumentą, pasą arba identifikavimo kortelę. Pasikeisti vairuotojo pažymėjimus galima visoje respublikoje, nesvarbu, kur žmogus yra registruotas. Jis gali tą atlikti bet kuriame mieste, Regitros padalinyje. Taip pat, kadangi procesas vyksta nuolat, vyksta egzaminai, atsiranda vairuotojų, tie vairuotojai gauna vairuotojų pažymėjimus, taip pat keičia vairuotojų pažymėjimus 2 metų pabaigoje, natūraliai susidaro eilės antradienį ir šeštadienį, Panevėžio filiale. Todėl kviečiame gyventojus ateiti trečiadienį, ketvirtadienį ir penktadienį, kada būna mažiausios eilės. Pašnekovas primena, kad vairuotojai, kurie vis dėlto nepasikeis vairuotojo pažymėjimo, gali sulaukti baudų. Taip pat Regitros atstovas primena, kad panevėžiečiai, neturintis galimybės pažymėjimo pasikeisti Panevėžio filiale, tą gali padaryti ir kitose Lietuvos miestuose. Taip pat galima pasikeisti Panevėžio apskrityje ir Regitros padaliniuose Biržuose, Tiekimo gatvė 4 ir Rokiškyje. Respublikos gatvė 111. Valstybinė įmonė Regitra gyventojų patogumui juos kviečia atvykti trečiadienį, ketvirtadienį arba penktadienį ir taip mažiau laiko praleidžiant eilėse pasikeisti senąjį vairuotojo pažymėjimą į naują. Primename, kad tai vairuotojai privalo padaryti iki 2017 metų vasario mėnesio.